Tai yra vienintelis tikras centras Neptūno komandoje. Ir po krepšiais darbo netrūksta su pražanga. Paulius Jankūnas dabar jau rezultatyvaus perdavimo autorius. 3-2 nugalėjo Vilniaus Lietuvos rytą. Ten Martynas Mažeika buvo labai patikimas žmogus. 7 taškus surinko Krisas Laptonas. Ir jis per traukėlės. Renaldas jį būtų Žalgirio penkete. Ir matyt, prižiūrės gerai startavusi Krisą Laptoną. Didelių pranašumų prieš Ulanovą tikrai neturi. Patys iš esmės yra labiau lengvi kraštai nei sunkieji. Ir štai čia, Paulius Jankūnas. Šiandieną verčia klysti, nuolat klysti Neptūno žaidėjus. Štai vienas tų pavyzdžių. Taip, sužaidus porą minučių, kada rezultatas buvo 5-4. Vėliau Žalgiris bėgo ir bėga toliau. Tų metimų iš tikrųjų negauna. Augusto Lima, Paulius Jankūnas, na, viskas labai lietai vyksta Neptūno gynyboje. Lukas Lekavičius buvo didžiausias galvos klausimas Klaipėdos Neptūnui pirmose rungtynėse, pelnė 17 taškų. Jūlingas žaidžia 2 prieš 2 su Grantu. Bandė perduoti kamuolį į kraštą Mindaugui Girdžiūnui. Žalgiris nuspėjo Neptūno linijoje veiksmus. Palei galinę liniją į baudos aikštelę Arną Butkevičių. Paulius Jankūnas trūksta Žalgiriui jo taiklių metimų. Štai dabar po tik ant popo žaidimo 2 prieš 2. 8 sekundės iki Kauno Žalgirio atakos finišo. Čia atakavo Jankūną ir Martynas Mažeika. Kolektyvinės pastangos stengiantis apsiginti. O Žalgiris puolime klaidų, kurias matėme per du kėlinius, nebedaro. Paulius Jankūnas dabar atkovoja kamuolį po Augusto Limos netaiklaus metimo. Dainius Adomaitis prašo žingsnių. Šiandien Ulanovas praktiškai nefigūruoja Kauno Žalgirio komandos pasirodyme. Ir Jankūnas. Tiškai nuleisti tą garą, tiek susitvarkyti su savo mintimis, emocijomis. Mikos taškų deficitą ir žalgiriečiai bando jį panaikinti jau pirmoje atakoje. Šiada buvo ir Antanas Kavaliauskas, tiesa Robertas Jeftokas šiandien yra surinkęs 6 taškus, tačiau turi jau 4 asmeninės pražangas. Kalėtesnis Paulius Jankūnas. Vestermanas sukasi, perdavimas Jankūnui, na čia Danieliui Juvingui noro yra blokuoti metimą, aišku, bet variantų tikrai nedaug. Ten amerikietis 4 kėlinio minutė. Bangosas, Jankūnas dar kartą, dabar jau veržiasi iki galo nuo lentos, 2 taškai, galingas Paulius Jankūno 2 žingsnis, niekas nesugebėjo pasipriešinti jam. 67-66, matome paskutinę Žalgirio atakos pakartojimą, o dabar Švyturio arenoje. Nepataikė savo metimų Artūras Milaknis, nors ne visus juos išmetė, tikrai būdamas dengiamas ir iš sunkių situacijų. O čia Paulius Jankūnas, įsivažiavęs labai sunkiai rungtynėse Uostamiestyje, dabar jau galėtų pasakyti ne vieną priekaištą dėl savo žaidėjų gynybos, tačiau pripažinkime ir tai, kad šiandien komandos žaidėjai, abiejų komandų žaidėjai, demonstruoja labai aukštą meistriškumą, geras pataikymo procentas. Tikšniaus kova pirmajame serijos mače. Na taip, iš tikrųjų daug emocijų, ko labiausiai turbūt reikia žiūrovams atrinkamosiose varžybose. Pataikydamas jau pelnydamas jau 6 tašką. Na, jeigu kalbėsime, labai daug laimėjo Dainius Adomaitis, pasikviesdamas krepšininką, kuris buvo vienas iš praėjusio sezono herojų. Naujoji Neptūno komandos vadyba. Kėtis ne vienu savo fantastišku tritaškiu padėdavo įtvirtinti komandai persvarą, kuomet labai reikėdavo. Tai yra treneris, kad būtent jo komanda rodė mažiau kovingumo ir kartais, na, ir taip baudžia varžovų komandą. Jankūnas artėja prie Vestermano. Kitokio varianto ir nelabai ir turėjo. Kaip ir treniruoti. Duoda kamuolį paskutinę akimirką Mažeikai. Girdžiūnas per Jankūną priverstas mesti labai aukštą trajektoriją. Jankūnas gal kamuolį ir nelietė, bet labai didelį įtaką padarė Mindaugo Girdžiūno metimui. Švyturio arenoje ir vis dar ant kojų stovi visi Neptūnas ir gali laukiantis pirmojo taiklaus aikštės šeimininkų metimo. Paulius Jankūnas per Džerajų Grantą. Užtikrintas prasiveržimas. Na, tie, kurie laukia pirmųjų žalgiriečių taškų, jau gali atsisėsti. Dabar žiūrėsime, kuo atsakys Neptūnas. Krisas Laptonas per Lekavičių. Pabandė užklupti, nepasiruoš. Šios dienos rungtynių puolimą. Ir baudų metimų pataiko komandos kapitonas. Neptūnas. Ir čia 2 taškai ir dar Vytauto Šarakausko pražanga. Na, šaltas Vytauto Šarakausko žvilgsnis ir rungtynių teisėja galbūt yra daug ką pasakantis, kaip klostosi Neptūnų ir rungtynių antroji dalis. Grantas su Šarakausku pirmą kartą kartu aikštelėje. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook paskyroje.